Sveiki, jūsų dėmesį savaitės įvykių apžvalgos laida mūsų savaitė. Taigi trumpai apie tai, kokius siužetus mes jums parengėme šiam kartui. Savaitės interviu. Naujiena sodininkams. Pagaliau bus galima civilizuotai tvarkyti žaliasias atliekas. 3 atidėti prašymo svarstymai ir pagaliau pajudėjęs procesas. Balandžio viduryje paaiškės, ar galės kedžiai bendrauti su savo anuke. Šią savaitę Raseinių rajono apylinkės teismas pradėjo nagrinėti senelių kedžių prašymą. Raseinių rajone planuojama renovuoti 12 daugiabučių namų. Jau yra aiški brandos egzaminų tvarka. Na ir mes truputėlį bandome prisišaukti pavasarį, kalbėdami apie būsimus pavasario rūpešius ir tikėkime, kad pakalbėsim apie rūpešius ir gamta susipras, kad jau laikas pradėti tvarkyti sodus, kapus ir taip toliau. Na ir šiokia tokia naujiena mūsų krašte, o naujiena yra tokia, kad žaliasias atliekas pradės rinkti uždarą akcinę bendrovę Raseinių vandenis. Ir šiandien mūsų savaitės interviu yra atvykęs šią temą pakalbėti, laikinai einantis direktoriaus pareigas, šios įmonės direktorius Arūnas Joneikis. Taigi, gal pradėkime, gerbiamas direktoriau, nuo to, kas yra tos žaliosios atliekos? Žalios atliekos tai yra augalinės kilmės atliekos, kaip pavyzdį galiu pasakyti, šakos, žolė, šienas ir visi daržo likę po derliaus nuėmama atliekos, tai tos yra augalinės kilmės atliekos vadinamos. Oboliai, taip, lapai, brokai, visokie, taip, tai viskas tinka. Viskas tinka. Kalbant apie šitą darbą ir šitą funkciją, labiau turėtų būti kažkaip panašu, kad šį darbą turėtų dirbti komunalinės paslaugos. Tačiau kažkodėl yra jau informacija, kad šį darbą dirbs Raseinių vandenys. Teisingai informuota yra. Komunalinis ir rinkstas atliekas iš miesto teritorijų iš gyventojų, tačiau surinkę jie pristatys į mūsų dumblo aikštelę kompostavimą. Va, kadangi mes Raseinių vandenys tikrai to dalyko neatliksim, kaip minėjau, tai atliks Raseinių komunalinės paslaugos. O tai sakykime, aš kaip įsivaizduoju ir kiek domėjausi, tai tiesiog ir komunalinės paslaugos, administracija jų visada prašo žaliasias atliekas arba patiem kompostuoti, arba tiesiog sudėti atskirai ir statyti prie konteinerių, kada jau yra išvežami. Ar ne, tiesiog atskirai. O šakos? Kaip šakas transportuoti? Sakykime, jeigu aš iš tikrųjų turiu didžiulį sodą, jį nusigeniu ir na, tikrai aš nemanau, kad komunalinis imsis vežti. Ar žmogus asmeniškai gali susikrauti kažkur, atvežti ir ar jūs priimsit? Jo, čia labai teisingai. Sakot, yra du variantai. Gyventojai, aišku, ir įmonės gali arba patys tas šakas kažkur tai, kaip paprastas dalykas, sudeginti su smulkinė, arba atvežti mūsų dumblo aikštelę, kur mes jau esam pasiskelbę grafiką, tai bus antradienį, ketvirtadienį ir šeštadienį, mes priminėsim ir iš gyventojų, ir iš įmonių atliekas. Ar bus tai mokama paslauga, ar reikia važiuojant pas jūs turėti ir pinigėlių? Ne, ta paslauga yra nemokama. Kur bus, kaip supratau, visos žaliosios atliekos bus dedomos į komposto dėžę, į komposto, kaip vadinasi? Kompostavimo aikštelę. Į aikštelę, o šakos, ar jos galbūt bus šakos yra smulkinamos ir maišomos su dumblu, kuris yra šiai dienai vežamas iš Raseinių ir yra Ariogalos valymai renginių. Kodėl nusprendėte šitą daryti? Nes iki šiol tai, sakykime, iš tikrųjų būdavo visada atviras klausimas, kur dėti gyventojams, ypač soduose gyvenant šakas, miesto gyventojams. Ar tai pirmi metai, kada jūs tą darote, ar darydavote anksčiau? Jo, iš tikrųjų tai yra pirmi metai ir galiu tik pasakyti, kad Raseinių gyventojai ir miestui labai pasiekė, kad mes turim tokią aikštelę, kadangi ir tarša, ir viskas kitkas, ir žmonėm, kad ir tų pačių lapų surinkimas rudenį, tai buvo dėlė problema, kurios padėti. O dabar yra suvežama iš viso miesto, kaip matot, miestas mūsų gan žalės yra, taip pat ir tų pačių šakų ir tų lapų tikrai yra daug. Ar su jumis anksčiau bendradarbiaudavo komunalinis, nes, sakykime, galbūt žmonės jau tokie sąmoningi, kad na, į kažkokius atskirius maišus rudenį dėdavo lapus, dar ten būtent ten nuo sodų likusios visokias atliekas, obolius, ar tiesiog viskas anksčiau važiuodavo į savartyną, o šiandien dienai jau yra pradedama atrinkinėti? Realiai iki prieitų metų viskas važiuodavo į savartyną. Nuo prieitų metų mes jau gaunam žalią tą vadinamą atlieka pas savį kompostavimo aikštelę. Dar kartą, jeigu nesunku, priminkite priėmimo grafiką ir darbo laiką, kada žmonės gali
atvežti savo žaliasias atliekas, kaip ir minėjome, dabar pavasarį galbūt yra aktualiau šakos ir seni lapai į Raseinių vandenų prieimimo aikštelę. Jo, teisingai, gal truputėlį ir paskubėjom, kadangi už lango, kaip mato, dar ne pavasaris, bet mes jau sudarėm pavasarinį grafiką. Tai pasikartosiu, kad reiškia, atliekos bus priemamos antradieniais ir ketvirtadieniais, kaip antradienį nuo 2 iki 5, ketvirtadienį nuo 9 iki 5 ir šeštadienį, kad būtų patogu gyventojams, nuo 10 iki 2 valandos. Ir tikrai bus neišvaryti visi, kurie atvažiuos su savo transportu, ar ne? Ne. Taip, darysim apskaitą, arba taip kitai vadama kontrolę, kad matytumėm poreikį gyventojų ir jeigu bus poreikis, daleiskim, didelis, tai mes tų dienų skaičių padidysim. Ačiū. Mūsų savaitės interviu šiandieną dalyvavo laikinai einantis direktoriaus pareigas Arūnas Joneikis, uždara akcinė bendrovė Raseinių vandenys. Taigi, mėlėjai, nors ir už lango dar balta, tačiau turėkite mintyje, kad kada pradėsite dirbti savo soduose, kiemuose, yra puiki galimybė ne į bendrus konteinerius savo šiukšlės sumesti, o tiesiog surušiuoti ir išvežti į Raseinių vandenų teritoriją. Ačiū. Ačiū. Net tris kartus atidėta ir pagaliau pradėta nagrinėti Laimutės ir Vytauto Andriaus Kedžių byla dėl senelių bendravimo su anūke tvarkos nustatymo. Nors dauguma susirinkusių jau tikėjosi, jog eilinį kartą teismas neįvyks ir bus atidėtas, šį kartą viskas susiklostė visiškai kitaip. Ne trečias, o ketvirtas teismas visgi nemelavo ir byla, kurioje buvo svarstomi Kedytės pasimatymai su seneliais ir artimais giminaičiais, buvo išnagrinėta. Ir tai truko visą dieną. Vakar į bylos nagrinėjimą atvyko visi svarbiausi dalyviai. Seneliai Laimutė ir Vytautas Kedžiai, Laimutė Stankūnaitė lydima kaukėto apsaugos vyrukų ir įvesta tik pro specialų įėjimą, bei jos advokatas Gintaras Černiauskas, kuriam senelių Kedžių palaikymo komanda kaip visuomet negailėjo karčių žodžių, išvadindama melagiu ir kitais nemilais ausiai epitetais. Na, ką nuspręs teisėjas, ar leisti Kedytei matytis ir bendrauti su savo artimais giminaičiais, paaiškės jau balandžio 16 dieną, kuomet Raseinių teisingumo rūmose bus paskelbtas nuosprendis. Pirmuoju etapu Lietuvoje planuojama renovuoti daugiau nei 800 daugiabučių Raseiniuose, gi 12. Daugiausiai renovuotinų namų yra Šakių rajone net 38, mažiausiai Širvintų rajone tik 5. Penkiuose didmiščiuose renovuotinų namų yra kelios dešimtys, pavyzdžiui, Vilniuje 26, Kaune 35, Klaipėdoje 24. Aplinkos ministerija jau skelbė, kad su šalies savivaldybėmis jau yra pasirašytos partnerystės sutartys dėl daugiabučių namų renovacijos, jei atrinkti daugiausiai šilumos suvartojantis daugiabučiai. Pagal naująją tvarką savivaldybės organizuos konkursus namų modernizacijai ir pirks investicijų projektus. Preliminariais duomenėmis renovacija sutinka namų, kurie įtraukti į sąrašus gyventojai. Raseinių rajone planuojama renovuoti šiuos daugiabučius namus: Turgaus gatvės 30, Dubysos gatvės 1, Vinco Kudirkos gatvės 1, Vaižganto gatvės 1 daugiabutį namą, Partizanų gatvės 14B, Vaižganto gatvės 3, Vinco Kudirkos gatvės 11, Jaunimo gatvės 14, Vinco Kudirkos gatvės 3, Vytauto Didžiojo gatvės 13, Maironio gatvės 10 ir 12 namas Viduklės miestelėje Gamyklos gatvėje 2. Itin retai ilgiai savaitgaliai šventinės dienos būna ramios mūsų policijos pareigūnams. Praėjusį savaitę, o ypatingai ilgasis šventinis savaitgalis mūsų krašto sergėtojams buvo gana darbingas. Pradėti net 22 ikiteisminiai tyrimai. Mūsų rajone ir toliau siaučia vagys bei smurtautojai, kurie pasireiškia ypatingai per šventinį savaitgalį. Turėjom šventinį savaitgalį, kai turėjom viso registravom 22 ikiteisminius tyrimus, iš jų registravom 9 vagystės, 7 smurto atvejus artimoje aplinkoje, turėjom 2 viešosios tvarkos pažeidimus, daugiau tokių kažkokių tokių rimtų nebuvo, pagrindė tai smurtas artimoje aplinkoje, ypač savaitgalį, šventės matyti. Buvo padauginta truputį alkoholio, konfliktų, tai gana 7 įvykiai gana daug. Viso kitų pažeidimų nustatėm per savaitę 80 kelių eismo taisyklių, buvo sulaikyti 3 neblaivus asmenys vairavo automobilį. Taip pat 19 asmenų pristatėm neblaivių iš viešos vietos irgi gana nemažai per savaitgalį.
Taip pat nustatyti kiti 29 pažeidimai susijęs su kitais administracinės teisės pažeidimais. Ir tuo pačiu turime jau trečio ketvirčio rezultatus, tai trumpai paminėsiu trečią ketvirtį. Esam registravę 327 nusikalstamas veikas ir galim pasidžiaugti, kad esam tikrai daug ištyrę, tai 73% esam ištyrę šių nusikalstamų veikų. Kada noriu paminėti, pasinaudodamas progą, noriu pakviesti, bus balandžio 6 minima atmintinų dienų sąraše yra kaip saugaus eismo diena. Tai Šiaulių apskrityje būtent Radviliškė 5 dieną yra organizuojamas didelis renginys. Tai kviečiu gyventojus sudalyvauti. Ten šita programa yra paskelbta mūsų Šiaulių apskrities internetinėme puslapyje. Tai kviečiu dalyvauti, tikrai yra respublikinis renginys paminėti būtent šitą dieną. Taip, prašyčiau gyventojus sudalyvauti. Pasirodo, šventę švęsti mėgsta ir patys policijos pareigūnai. Tik dėja keldami grėsmę ne tik savo, bet ir aplinkiniams. Štai vienam iš mūsų krašto policijoje dirbančio, o dabar jau dirbusio prevencinio skyriaus tyrėjų išties nepasisekė. Vyriškis, kaip manoma, sėdo prie vairo neblaivus ir atsisakė pasitikrinti girtumą. Kartais nuo karto mes gaunam tokių pranešimų, nepaslaptis aišku. Šį kartą irgi buvom gavę būtent šitą pranešimą, sureagavom. Buvo sulaikytas mūsų darbuotojas, tai prevencijos poskyrio tyrėjas Slabados kaime. Buvo pristatytas jisai komisariatą, girtumą pasitikrinti atsisakė, bet tai prilyginama sunkiam girtumo laipsniui, nieko nekeičiam, yra surašytas protokolas. Šiuo metu jis yra nušalintas nuo tarnybos, atliekamas tarnybinis patikrinimas. Ir atsakomybė gana griežta. Ankstyvas pavasaris nemenkas stresas tiek abiturientams, tiek pedagogams. Eilę metų vykstančios brandos egzaminų reformos regis greitai ir nesibaigs. Šiandien jau yra žinoma, kiek ir kokius valstybinius brandos egzaminus laikys mūsų rajono abiturientai. Net 23 valstybiniais brandos egzaminais, tai yra daugiau nei pernai, šiemet laikys 472 Raseinių rajono abiturientai. Kovo mėnesio 8 dienos jie turėjo būti apsisprendę ir pareiškė savo ketinimus ir šiuo metu jau yra suvesti visi duomenys į nacionalinio egzaminų centrą, centro duomenų sistemą ir galim tiksliai viską pasakyti. Šiemet laikysti prašymus pateikė 472 abiturientai, kaip nebūtų keista, pernai 471. Šiemet vienu daugiau. Egzaminų laikyti pasirinko šiemet 23 egzaminais daugiau, tai 1418, o pernai buvo 1395 tokie skaičiai. Šie skaičiai yra su bendrojo ugdymo mokyklų su Raseinių technologijų verslo mokykla. Kartu, jeigu žiūrėti atskirai bendro ugdymo mokyklose, šiemet 366 kandidatai yra, o pernai buvo 358, tai 8 kandidatais šiemet yra daugiau taip pat. Be abejo, ir egzaminų jie rinkosi daugiau šiemet. Šiemet bendro ugdymo mokyklų mokiniai santykinai su praėjusiais mokslo metais rinkosi daug didesnį skaičių mokyklinių egzaminų, bet kai sudedame į vienetą kartu su profesinė mokykla, tai bendras skaičius išeina, kad daugiau valstybinių egzaminų rinkosi. Nes profesinės mokyklos mokiniai praeitais metais rinkosi tik 29 valstybinius egzaminus, o šiemet 92. Taip kad mūsų profesinės mokyklos mokiniai iš tikrųjų matyt, turi jau kitus ketinimus ir ne tik tai nori dalis, nemaža dalis arba didėjanti dalis moksleivių yra, kurie nori ne tik tai baigti vidurinį ugdymo programą ir baigti vidurinę mokyklą, bet ir rengėsi stoti tikriausiai aukštasis mokyklas. Tradiciškai daugiausiai abiturientų laikys lietuvių kalbos ir literatūros egzaminą, kadangi jis yra privalomas. Nuo toliau seka istorijos, matematikos ir anglų kalbos egzaminai.
Beveik tai yra tradiciškai, kadangi lietuvių kalbos yra privalomas, tai visi laikys mokyklinį arba valstybinį lietuvių kalbos ir literatūros egzaminą. O pirmoje vietoje po jo yra istorijos, 235, yra 16,6% ir, kaip nebūtų keista, lygiai toks pat Respublikos vidurkis yra 16,6%. Antroje vietoje pas mus Raseiniuose yra matematika, 13,5%, tačiau šalyje jau 16% kandidatų rinkosi matematiką. O trečioje vietoje yra anglų kalba, taip pat šalyje yra netgi 4% daugiau yra pasirinkusių anglų kalbos egzaminą. Tai tokie va trys pagrindiniai. O sakykite, dėl egzaminų centrų skirimų yra aišku? Taip, Raseiniuose, trijuose centruose, tai prezidento Jono Žemaičio gimnazijoje, Šaltinio pagrindinėje mokykloje ir Viktoro Petkaus pagrindinėje mokykloje bus visi brandos egzaminai. Ir iš jų 7 brandos egzaminai bus prezidento Jono Žemaičio gimnazijoje, 2 brandos egzaminai bus Šaltinio pagrindinėje mokykloje, tai anglų kalbos ir lietuvių kalbos, o dar 3 brandos egzaminai bus Viktoro Petkaus pagrindinėje mokykloje, tai lietuvių kalbos, matematikos ir istorijos. O 4 egzaminai, kaip ir praėjusiais metais, rusų kalbos, vokiečių kalbos, chemijos, pernai buvo fizikos, šiemet chemijos, ir ką dar vieną praleidau, bus vieną praleidau, tai turiu prisiminti. Rusų kalbos, vokiečių kalbos, chemijos, ir informacinių technologijų šiai minutei nėra tiksliai žinoma, bet greičiausiai, kad tai bus prezidento Jono Žemaičio gimnazijoje, o prieš tai išvardinti egzaminai bus rusų kalbos tradiciškai Jonavoje, vokiečių kalbos šį kartą bus Šilalės rajone, o chemijos bus Kelmės rajone. Dabar sakykite, neužilgo štai vyks valstybinių brandos egzaminų vykdytojų pastarimas. Kokia šio pastarimo pagrindiniai tikslai ir uždaviniai? Na, susitarti, kuris vykdytojas kuriame centre dirbs, nes centruose, sakykime, fizikos egzamino bus tik 24 kandidatai, o istorijos bus 148 viename centre kandidatai, tai reiškia valdyti, informaciją teikti taip toliau yra didžiulis skirtumas. Arba, sakykime, anglų kalbos egzaminas, kada vyksta 14 kabinetų atskirų, tai taip pat yra sužiūrėti nepaprastai sudėtinga, nes ten, kur dalyvauja technologijos, o turime kasmet visokių tokių atsitikimais jų negalima vadinti, bet tokių visokių mažos įtampėlės židinių, kai neveikia magnetofonas arba diskelis neatsidaro ir panašiai, tai gerai, kai taip įvyksta po vieną, greitai susitvarkome, o jeigu staiga atsitiktų keliose kabinetuose tokia bėda, tai atsiranda tam tikros įtampos, kurios persiduoda kandidatams, o to mažiausiai reikėtų, tai visi pergyvena be abejo ir gana organizatoriams yra nemenkesnė įtampa, kaip ir tiems abiturientams, kurie laiko tą egzaminą. Todėl vat, ir tarsimės, žiūrėsime, kuris vyresnysis vykdytojas bus pasirengęs kokiam centrui, nusiteikęs dirbti kuriame centre. Dėkuoju, kad žiūrėjote. Likite su Raseinių krašto televizija.